Mokslo metų pabaiga, visi vaikai atneša mokytojai kažkokių dovanų, o mokytoja gudruolė bando spėti, kas atnešta vaikų dėžutį. Jis žino, kur vaikų tėveliai dirba, tai lengvai apgaudinėja vaikus. Paima vieną dėžutį, sako, Dangulytė, čia tavo dovanėlė, taip? O žino, kad jos tėvai dirba gėlių parduotuvėje. Sako, čia turbūt gėlis. Sako, tikrai tam samoktai atspėja, tai gėlis. Saldainių parduotuvėje dirba kito tėveliai, ten kokio donatėlio. Jis paima, sako, čia turbūt šokoladas. Sako, taip, tam samoktai jūs atspėjate. Ir Petriukas sako, prašau, čia mano. O jis žino, kad jo tėvai dirba alkoholio specializuotoj parduotuvėje. Paima, sako, čia turbūt bus šampanas. Sako, ne. Jis mato, kad kažkas iš bėgių lyg iš paragavo. Tai gal vynas? Ne. Nubėga. Gal konjakas? Ne. Čia jūrų kiaulytė. Turbūt apsisiusiojo. Thank you.